Labą dieną. Tai jau Lietuva vyksta antrą dieną pratybos ir visgi ką žmonės turėtų žinot, kaip, tarkim, supras, kad įvyko ta avarija, kad įvyko ta nelaimė? Na, perspėjimo būdai yra keli. Visų pirma, naudojam tradicinį patį patikimiausią būdą, tai yra sirenas. 52% gyventojų Lietuvoje jas girdė. Kiti gyventojai raginami nusistatyti mobiliosius telefonus, kad priimtų šitos perspėjimo žinutes. Šiai dienai mes turime preliminarius duomenis, kad apie 70% gyventojų juos jau gautų. Tai džiugina, nes prieš pratybas mes turėjom 40% tik tai tokių gyventojų. Na, bet nepaisant to, ir šitos technologijos, tiek sirenos, tiek perspėjimo žinutės, jos matyt nepasieks dalies gyventojų, tai yra dar trečias būdas perspėti gyventojus, tai yra pasiuntiniai, kurie eitų ir perspėtų gyventojus realiai seniūnijose. Bet, tarkime, žmonės tai pajus, arba, aš nežinau, bus kažkoks tai kvapas, ten, aš nežinau, ten vizualiai, ar tai galima pamatyti, ar tai bus nieko neįmanoma, tiesiog yra kaip yra ir vat, jeigu tu sužinai, tai sužinai. Na tai taip, tai matyt vis tiek yra didelė dalis gyventojų, kurie prisimena 86 metų buvusią Černobylio avariją ir niekas nesugebėjo identifikuoti, kad kažkas įvyko ore. Šiai dienai mes identifikuotume pagal aplinkos apsaugos agentūros radiacinio monitoringo stoteles ir pačiu blogiausiu atveju nuo avarijos, reiškia, laiko Baltarusijoje mes turėtume kažkur 2 valandas, kol tas debesis. Tai čia geriausiu atveju tos 2 valandos. Čia blogiausiu atveju, jeigu į mus pučia vėjas, kur 17 dienų per metus tai vyksta, tai tokiu atveju ne anksčiau kaip po 2 valandų vėjas atpūstų iki mūsų valstybinės sienos būtent tą radioaktyvų užterštumą. Tai jeigu, tarkim, žmonės dabar sužino, kad tai įvyko ir tai ką jiems pirmiausia daryti, ar jiems, aš nežinau, ar, tarkim, esam darbe, būt darbe, ar jiems skubėti į namus, ten, tarkim, mokyklos, vaikų darželį, niekada nežinai, kokiu ten atveju galėtų įvykti, kokiu laiku. Taip, tai yra labai paprastas, jau mes čia platinam, kiek galim tokią paprastą seką, 3 veiksmų. Išgirdote, kad įvyko avarija, tai yra branduolinė avarija ir tada yra 3 veiksmai. Tai reikia eiti į vidų, likti viduje ir sekti informaciją. Ir iš tikrųjų valdžios institucijos komunikuos jums aiškiausiu būdu, ką mes pademonstravom ir per pratybas, reiškia, yra tokia svetainė LT72LT. Būtent joje patikima pačią aktualiausią informaciją. Ten vėlgi galima rasti tokią žemėlapį, kuriame atvaizduojam konkrečiai pagal seniūnijas, kokios rekomendacijos gyventojams būtų reikalinga vykdyti. Bet tai kol žmonės, tarkim, vis tiek dar nenuėjo ir ten gal ir nueis, bet tarkim, kad bent jau tikrai žinotų, tai ką jiems daryti. Jeigu tu esi darbe, tai tu ir pasilieki darbe, ar tu skubiai į namus? Ne, jokių būdų išgirdus, kad įvyko toksai, reiškia, įvykis ir atitinkamai bus išplatinta informacija, kad likti viduje reikia ir sekti informaciją. Ir kiek laiko likti viduje, kiek yra svarbiausia? Na, mes, sakykim taip, prognozuoja blogiausia atveju prognozuojama taip, kad per 12 valandų tas debesis perskris Lietuvą, tai taip ir planuokim, sakykime, bendrai, kad ne mažiau kaip 12 valandų reikėtų likti viduje. Gyventojus raginam pasirūpinti savimi, kad jie galėtų būste išlikti 72 valandas, bet pati didžiausia klaida būtų eiti į lauką arba bėgti, kitaip tariant, didžioji dalis sutiktų gyventojų paklausius jų, ką jūs darytumėt, jeigu sužinotumėt, kad tokia avarija įvyko, jie atsako, aš bėgčiu. Tai raginu pasižiūrėti žemėlapį, kuris būtent atvaizduoja tą blogiausią scenarijų, jūs pamatysite, kad jūs bėgsite praktiškai į pavojų, į taršą. Tai tarkim namuose, tai dabar namuose, kiek yra ten saugu, kad ir pačiam name būt? Savo būte, aš nežinau, ar namuose, ką reikia žinot būnant ir viduje? Na, būnant viduje svarbiausia izoliuoti savo būstą, savo tas patalpas, kurioje jūs esate nuo išorės oro. Tai uždaryti ventiliacijos kanalus, ortakius, kažkokias vėdinimo sistemas, jeigu jos yra aktyvuotos. Tiesiog, kad kuo ilgiau jūs kvėpuotumėte tuo vidaus oru, kuris yra nepavojingas. O tai tarkim, jeigu žmogus buvo kieme ir jis dabar sugrįžta į namus, tai ar jam jau taip ir būtų, ar jam reikia kažkaip, aš nežinau, ten praustis, valytis, kažką tai dar daryti, ar jis ten nebus jau, aš nežinau, užsikrėtęs ten tais visais galimais? Taip, tai mes būtent tose rekomendacijose paaiškiname. Iš tikrųjų, tie, kas turi galimybę išgirdus pavojų einant jau į pastatą, reikėtų saugoti kvėpavimo takus. Taipogi, įėjus į patalpą, reikėtų nusiimti viršutinius drabužius ir atitinkamai nusiprausti, reiškia, ir apsirengti švariais drabužiais. Pagal zonas aktualiausias yra Vilniaus rajono savivaldybėse, Švenčionių rajono savivaldybėse, ten bus evakuojami gyventojai, visose kitose teritorijose praktiškai gyventojams bus pasakyta, ką daryti.
Bet aktyviausi tokie veiksmai tai bus būtent iki 100 km zonoje, tai kalio jodido preparatai bus rekomenduojami visiems. Tai žmonės jau dabar turėtų jo nusipirkti ir turėti namuose. Na, valstybė vienai par kitaip mes girdim iš sveikatos apsaugos ministerijos pareiškimus, kad šiais metais greičiausiai tie preparatai bus įsigyti valstybės lėšomis ir išdalinti gyventojams. Aš asmeniškai nusipirkau savo pakuotę, savo šeimai, ją turiu, jo įsigyti galima bet kurioje vaistinėje. Tai bus saugiau. Kiekvienas asmeniškai priima savo sprendimą, bet aš siūlyčiau, reiškia, tuos preparatus įsigyti. Blogiau tikrai nebus. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.